Šios viešosios konsultacijos tikslas - pristatyti mokyklų veiklos kokybės įsivertinimo naujoves. Noriu pakviesti Švietimo pagalbos departamento mokyklų veiklos plėtros skyriaus vedėjos pavaduotoją Ingridą Šedeckytę Lagunavičianę pradėti šį mūsų susitikimą. Labą dieną, kolegos. Malonu su jumis sveikinti šiandien tokio konferencinio tipo viešojoje konsultacijoje mokyklų veiklos kokybės įsivertinimas, kas naujo. Tai jau šiemet 17-oji mūsų skyriaus organizuojama viešoji konsultacija. Matome tokį gausų dalyvių skaičių ir suprantame, kad itin aktualios įsivertinimo, vadybiškumo, geros mokyklos temos. Sąlygiškai pirmąją šios viešosios konsultacijos dalį skirsime dabartiniai mokyklų įsivertinimo praktikos temai, nacionaliniu lygmeniu stebėtoms tam tikroms bendrojo ugdymo mokyklų įsivertinimo apklausų duomenų tendencijoms apžvelgti, pranešimus skaitys agentūros mokyklų veiklos plėtros skyriaus darbuotojai. Antrąją viešosios konsultacijos dalį skirsime ateinančioms į švietimo sistemą projektinių veiklų nešamoms naujovėms, tikėdami jų nauda ir tvarumu ateityje. Džiaugiuosi bendradarbiaujančiais pranešėjais mūsų kolegomis. Ir malonu, kad šiandien su mumis tiek bendrojo ugdymo, tiek iki mokyklinio, priešmokyklinio, neformaliojo vaikų švietimo, formalų išvietimą papildančio ugdymo programas įgyvendinančių mokyklų atstovai ir taip pat mokyklų įsivertinimo konsultantai. Jums visiems turime naujienų, siūlomų naujovių, kuriomis galėsite pasinaudoti ir linkiu kiekvienam klausytojui išgirsti jums rūpimą informaciją. Perduodu, Jurgita, tau moderavimą. Tai ačiū labai, Ingrida, už šią įžangą ir akcentus, kokie bus pranešimai ir kuo svarbi ši viešoji konsultacija. Dabar kviečiu savo kolegą Švietimo pagalbos departamento mokyklų veiklos plėtros skyriaus metodininką Luką Bagdonavičių, kuris pristatys bendras duomenų rinkimo galimybes mokyklų veiklai tobulinti. Taigi, Lukai, žodis tau. Ačiū Jurgita ir sveiki, mėly švietimiečiai, mėly mokyklų vadovai, įsivertinimo darbo grupių nariai. Šiandien norėčiau pakalbėti apie duomenų rinkimo galimybės mokyklos veiklai tobulinti. Na ir pasidalinsiu savo įžvalgomis, kurios buvo suformuotos tiek dirbant Nacionalinėje švietimo agentūroje metodiškai ir nagrinėjant dokumentus, taip pat direktoriaus pavaduotojų ugdymui. Tai bus tokia, sakyčiau, na, teorijos ir praktikos dermė, aš pabandysiu sumodeliuoti netgi modelį, kokia galėtų būti įsivertinimo sistema mokykloje. Reikėtų pradėti nuo paprasčiausių tų sąvokų, kurios, sakykime, kad nebūtų dviprasmybių ir visi sutartume, kad įsivertinimas tai yra toks veiksmas, kuriam būtini rodikliai arba skalė. Negali būti įsivertinimas tiesiog pamąstymas, kaip čia man sekasi. Čia jau gal apie refleksiją. Mes įsivertiname visą laiką pagal rodiklius. Netgi pasakymas šiandien mano gera nuotaika yra skalės naudojimas. Todėl, kad jūs mintise galvojate, aha, šiandien gera nuotaika, bet galiu pasakyti labai gera nuotaika, galiu pasakyti prasta, bloga, labai bloga, tai sakykime jau Likerto skalė. Tai įsivertinimas yra, na, pagal kažkokį rodiklį, skaičių, bet nebūtinai ir skaičių. Taip pat duomenis apie tam tikrą reiškinį gali teikti kitų grįžtamasis ryšys. Stebėtojas kažkoks, pagal savo rodiklius arba sutartus rodiklius teikia kritiką.
Tai duomenis galima gauti pagal kažkokias lenteles įsivertinus arba iš kito žmogaus pagal jo skalę. Tada kągi su tais duomenimis reikia daryti? Na, reflektuoti. Kodėl tokie skaičiai? Ką tas skaičius iš tikrųjų rodo? Galbūt tas skaičius truputėlį iškrinta iš konteksto, nes kartais tai būna. Ir tada jau vyksta refleksija, ką toliau daryti, kokios mano vertybės, kaip man elgtis su tais skaičiais, kokius aš skaičius noriu pagerinti ir panašiai. Tai tada jau po refleksijos seka tobulinimas. Tai čia toks fundamentinis, tokia fundamentinė schema, kuria ir remtųsi bet kokia įsivertinimo sistema. Na, o dabar aš dalinuosiu su jumis galbūt daug kartų matytą mokyklos veiklos įsivertinimo schemą. Na ir mokyklos įsivertina pagal keturias sritis. Lyderystė ir vadyba, ugdymas ir mokinių patirtis, ugdymosi aplinkas ir rezultatus. Na ir čia ne tik tos sritis yra įsivertinamos, bet taip gražiai šita schema parodo, kaip jos sąveikauja tarpusavyje. Na, lyderystė ir vadyba veikia ugdymas ir mokinių patirtis ir ugdymosi aplinkas. O jos tarpusavyje sąveikauja. Na, mokinių patirtys gali sukurti aplinkas. Ir atvirkščiai, aplinkos gali sukurti mokinių patirtis. Visa tai yra mokyklos kultūra, kuri lemia rezultatus. Šios keturios sritys yra išskleistos pagal rodiklius. Štai, dar kartą pakartosiu, va čia sritys rezultatai, ugdymasis mokinių patirtis, ugdymosi aplinkos, lyderystė ir vadyba. Na, bet srities, jeigu norime tą sritį pamatuoti, mums reikia rodiklių. Tai kiekviena sritis turi savo rodiklius, na, tarkime, rezultatai turi asmenybės tapsmą kaip rodiklį, mokinio pasiekimus ir pažangą ir mokyklos pasiekimus ir pažangą. Na ir kiekvienas tas rodiklis gali būti pamatuojamas. Klausimas, kaip jie yra pamatuojami. Na štai, aš paėmiau pavyzdį ugdymosi tikslai, kaip rodiklis iš srities ugdymos ir mokinių patirties. Tai tas rodiklis ugdymosi tikslai turi tam tikrus teiginius pagal metodiką ir tie teiginiai be abejo yra jums žinomai platformai IKES Online Lietuva. Taip, ikesonline.lt. Kiekvienam rodikliui yra tam tikri teiginiai. Na ir čia tėvai, mokytojai, mokiniai gali pažymėti pagal šią Likerto skalę, ar visiškai nesutinka, ar visiškai sutinka su tuo teiginiu. Ir šie teiginiai būtent atspindi tą rodiklį ugdymosi tikslus. Dabar aš norėčiau nueiti į IKES Online LT puslapį ir truputėlį panagrinėti, kur yra tie visi instrumentai ir tos įsivertinimo sritis. Štai, ikesonline.lt puslapis ir aš įėjau įskilti vertinimo centras. Vertinimo centre štai prie instrumentų ir yra tos keturios sritis, kurios apibrėžia visą mokyklos veiklą. Na ir aš galiu, pavyzdžiui, paspausti sritis rezultatai. Ir visi klausimynai, kurie yra susiję su rezultatais, čia yra rodomi. Dabar noriu pareklamuoti pagal projektą sukurtus atnaujintus klausimynus. Tai yra štai, kurie pažymėti, pavyzdžiui, vat, su didžiosiam raidėm. Jie dar yra kol kas bandomieji, bet juos jau galima naudoti, jie sutvarkyti, duomenys nedings. Štai pavyzdžiui, sritis rezultatai, bendro ūdymo mokykloms ir klausimynas mokytojams. Na ir kadangi rezultatai turi tris rodiklius, tai kiekvienam rodikliui po keletą teiginių ir galima visą rezultatų sritį įsivertinti. Taip pat ne tik bendro ūdymo mokykloms atsirado klausimynai, bet ir neformaliojo vaikų švietimo teikėjų arba įstaigų štai klausimynai. Ir yra taip pat kitose srityse profesinio ugdymo. Dabar kokios yra galimybės su šiomis apklausomis? Jeigu aš paspausiu mane dominančią apklausą,
Aš galiu iš karto spausti atlikti apklausą, sugeneruos man kodus, aš juos išsiųsiu, pavyzdžiui, tėvams. Jie užpildys, kiek jau ten užpildys tiek. Ir aš gausiu tam tikrą statistiką, kažkokias skritulinės diagramas, kur bus pasakyta, kiek procentų kas atsakė į tam tikrus teiginius. Tačiau dabar aš, jeigu paspausiu šitą mygtuką pritaikyti klausimyną, aš ateinu į patį klausimyną, kurį galiu redaguoti. Taigi, jeigu kai kurie teiginiai jūsų netenkina arba yra neaktualūs, arba jūs norite daugiau teiginių tam tikram rodikliui, jūs galite spausti pritaikyti klausimyną. Čia netgi ir pasisveikinimo tekstą galima keisti, atsisveikinimo tekstą. Aš iškart spaudžiu mygtuką toliau, nes gali palaukti, kol pasikraus. Tai jūs galite pakeisti tuos teiginius pagal savo poreikius ir galbūt netgi ne visas rytis įvertinti, o tik kai kuriuos rodiklius. Štai pirmas rodiklis - asmenybės tarpsmas rezultatų srities ir yra daug teiginių. Tikrai bendraudamas su mokyklom girdžiu, kad per daug teiginių yra, vargina tiek daug teiginių tėvus, mokytojus ir mokinius. Tai jeigu jūsų nuomonė vargina tie teiginiai, tikrai galima jų susimažinti. Čia tiesiog yra pateikta visa paletė, kokie jie gali būti. Tikrai galima juos išsirinkti ir sumažinti. Čia paspaudus iksiuką galima tą teiginį ištrinti. Taip pat nepamirškite ir kokybinių tyrimų. Gal kartais daugiau prasmės suteiks tiesiog parašymas mokytojų, pavyzdžiui, tekstu. Čia va galima paspausti, pridėti naują atvirą klausimą prie to rodiklio būtent. Ir tada respondentai galės čia įrašyti dar savo nuomonę apie tą rodiklį. Tai tokios galimybės redaguoti klausimynus. Ir aš dabar grįžtu į savo skaidres. Taip. Dabar mes galime redaguoti tuos klausimynus, yra tam tikri rodikliai, bet jeigu mes norime daugiau rodiklių, niekas mums nedraudžia jų daugiau įsivesti ir kurti klausimynus patiems. Kur dabar gauti tų daugiau rodiklių? Dalinuosi, nu, mano manimui, genialiu tyrimu Johno Hattie, kuris susistemino 15 metų įvairius edukologinius tyrimus, apie milijoną straipsnių ir išskyrė 252 edukacinius veiksnius, darančius įtaką mokinių pasiekimams. Na ir ne tik tuos veiksnius išskyrė, bet ir jų poveikį. Na, pavyzdžiui, toks veiksnys kaip savęs vertinimas, na, tai pamokoje, kai vyksta įsivertinimas, plus vienas veikas 33 šimtosios pasiekimams, jeigu tai yra taikoma. Tiesioginis ryšys su mokinio rezultatais, ne? Strategijos naudo taikomas 0,93, klasės diskusija, grįžtamasis ryšys, tai yra dideli poveikiai, virš 0,4, tai yra didžiulis poveikis. Na, vidutinis poveikis yra nuo 0 sveikų ir 4 dešimtųjų ir žemiau, tai pavyzdžiui, integruotos ugdymo programos neturi tokio didelio poveikio. Veiklos už mokyklos ribų, na, mes galbūt savaime irgi įsivaizduojame, kad jau integruotos pamokos, veiklos už mokyklos ribų jau savaime yra gėris ir informacinės komunikacinės technologijos. Bet pažiūrėkime, daug daugiau duoda poveikio tradiciniai, bet aktyvus metodai. Na ir aišku, matome, kad miego trūkumas, minusinis poveikis, mokyklos keitimas, neigiamas poveikis, nuobodulys neigiamas. Tai galima paimti bet kokį veiksnį, sugalvoti jam teiginius, kurie atspindi tą veiksnį ir įsivertinti taip pat. Galbūt ne mokyklos mastu, galbūt pasiūlyti mokytojams pamokos metu ar panašiai. Tai dar vienas šaltinis, kur gauti daugiau rodiklių. Na, tai mūsų schema, reiškia, pasipildo, rezultatus gali veikti ir mokslo šaltiniai, nebūtinai mano minėtasis, gali būti ir daugiau, bet tiesiog tai yra toks apibendrintas labai jau šaltinis, dėl to jis yra universalus. Na ir, o iš kurgi galima gauti
dar pačių rezultatų, ne veiksnių rezultatų. Galima gauti rezultatų iš nacionalinių patikrinimų, iš pupo, iš valstybinių brandos egzaminų, diagnostinių testų ir panašiai. Tai duomenų galima gauti ir iš švietimo agentūros, taip, kuri teikia šias ataskaitas. Na, galima įsivertinti kiekybiškai, tai mano minėti IKES online instrumentai yra kiekybiniams tyrimams, kai gauname procentinius dažnius, gauname skaičius, tačiau kokybiniai įsivertinimo metodai kartais yra tiesiog nepamainomi, kai kalbame apie vieną atvejį, autentišką atvejį, problemą, kuri statistikoje tiesiog išnyksta, mums reikia kokybinių tyrimų. Mums reikia kalbėti su žmonėmis, kviesti juos į sutelktųjų diskusijų grupės ir spręsti tas problemas jau visai kitaip, ne vien tik vadovauti skaičiais. Tai štai, reiškia, aš noriu jums dar tiesiog pabrėžti, kad ir kiekybiniai, ir kokybiniai metodai mokykloje įsivertinant tikrai labai yra priimtini ir jų dermė yra matyti tas rezultatas, kuris būtų visai neblogas, lyginant tik su kiekybiniais tyrimais ir tik apklausą darant iš IKES online. Taigi aš čia pagalvojau ir padėliojau tokią sistemą. Be abejo, jinai nėra viską apimanti, nėra išbaigta. Tai yra labiau idėja jums, ką galima dar pridėti į jūsų įsivertinimo sistemą mokyklos. Tai pirmiausia, mokyklos įsivertinimas vyksta įvairiais lygmenimis. Klasėje, štai, ir klasės lygmenių, tai pamokos lygmenių ir mokinio individualios pažangos darbo grupė čia gali prisidėti ir pats mokytojas, dalykininkas, ne? Tai yra pirmoji ta lastelė. Žengiam toliau į mokyklos veiklos įsivertinimo darbo grupę arba mokyklos tarybą, kai kur gali funkcijas atlikti mokyklos taryba, kuri irgi tikriausiai daugiausiai daro mokyklos įsivertinimo sistemoje ir mokyklos vadovybė, na, kuri nuolat laiko ranką ant pulso, kaip mokykloje vyksta įsivertinimas, prižiūri, inicijuoja, palaiko šią sistemą ir teikia pagalbą. Tai aš dabar trumpai apie kiekvieną iš jų. Pirmasis lygmuo - klasės ir mokinio individualios pažangos darbo grupė. Na, taip, reiškia, klasė, pamoka, tai pagal ką galima įsivertinti? Mokinys įsivertina pagal pamokos uždavinį. Na, tikrai, šitą žinome. Taip pat mokinys gali stebėti savo pažangą. Na, tarkime, jeigu mokykloje yra sistema, tai galima galvoti taip. Pavyzdžiui, 2018 metais iš nacionalinio patikrinimo matematikos mokinys gavo 8, paskui iš pupo gavo 9 ir panašiai, tada tai būtų vienas grafikas. Antras grafikas būtų, kad, pavyzdžiui, metiniai pažymiai gali į tą grafiką sueiti. Trečias grafikas - diagnostinių testų rezultatai. Ir mokinys mato per keletą metų savo dinamiką. Na, be abejo, jeigu 9 klasėje jis iš matematikos turėjo 8, o 11 irgi 8, tai ar galima pasakyti, kad jis nepadarė pažangos? Tikrai ne. Visų pirma, skaičiai vėlgi turi savo paklaidas, o visų antra, net pats mokymosi turinys 11 klasėje yra daug sudėtingesnis. Tai jeigu mokinys sugeba išlaikyti tą patį rezultatą su nauju sudėtingesniu turiniu, galbūt netgi galima kalbėti apie pažangą, bet čia atsargiai. Na ir pats mokytojas gali įsivertinti pamoką pagal kriterijus. Tai tie kriterijai
Aš čia, pavyzdžiui, dėjau lentelę, jums visiems žinoma pamokos vertinimo lentelę iš mokinių kvalifikacijos tobulinimo aprašo. Tai šitą lentelę siūlo, na, sakykime, nacionalinis lygmo. Siūlo taip pat vat, švietimo agentūra egzaminų ataskaitas mokytojui, įsivertinimo grupiai, vadovams. Yra tokių dalykų, kur dviračio išradinėti nereikia. IKES online sistema, ne, ataskaitos, lentelės. Tačiau jeigu mokykla nori, tikrai gali sukurti savo rodiklius, savo įsivertinimą. Galbūt mokykla yra labai autentiška, su labai savo kontekstu išskirtiniu. Tai tikrai tą visą galima tobulinti. Bazė yra duodama, bet paskui, kaip ją tobulinti, tai priklauso nuo jūsų. Na, keliaukim prie mokyklos veiklos įsivertinimo darbo grupės. Na, jinai organizuoja teminės ir plačiasias apklausas, tai būtent mano minėtas ikesonline.lt. Taip pat ši grupė galėtų ne tik tas apklausas inicijuoti, bet ir iškelti, aprašyti problemas. Na, problemas galbūt jinai galėtų gauti iš klasių vadovų, iš mokyklos vadovo, tiesiog mokyklos vadovas pristatytų problemas. Ir tada įsivertinimo grupė turėtų tą problemą aprašyti, dalyvius tos problemos, sugalvoti alternatyvas galbūt, visą laiką galvoti apie mokyklos vertybinę skalę, kaip mes spręsim tas problemas. Ir tai jau būtų tam tikra analizė, kurią galėtų naudotis ir mokyklos vadovybė, sprendžiant problemas. Ta prasme, kad tas įsivertinimas gali būti ir kokybinis, ne? Kai reikia aprašyti problemą ir tada jau galvoti, ką daryti toliau. Ne tik galvoti apie skaičių, ką daryti su tuo skaičiumi, bet gali būti ir toks. Na, ta darbo grupė gali inicijuoti sutelktųjų grupių diskusijas, mums žinomas kaip fokus grupės, jos gauna egzaminų ataskaitas ir čia gali vykti duomenų rinkimas ir analizė. Na, gerai būtų, kad toje grupėje būtų stiprus bent vienas matematikas. Kodėl? Na, iš mano nemalonios patirties man teko stebėti vienoje mokykloje, kai direktorius pavaduotoja pristatė rezultatus, na, tai nebuvo tiksliukė ir tiesiog taip nemaloniai buvo pristatyta, kad štai visos mokyklos vidurkis pažymių buvo štai toks praeitais metais, o šiais metais jau tik tais toks, 7,56. Reiškia, nukrito per 200. Na ir tada labai lengva daryti išvadas greitas, neapgalvotas. Mokytojai blogai dirba, mokytojai nesistengia, neturi jokios pažangos, nėra progreso ir panašiai. Matematikas toje grupėje būtų tas saugiklis, kuris pasakytų, kolegos, tai nėra joks pokytis. 200-osios tai yra statistiškai nereikšmingas pokytis ir mes net negalim pasakyti, ar tai sumažėjo ar padidėjo ta pažanga. Tai yra natūralios fluktuacijos. Žodžiu, reikia žmogaus, kuris mokėtų tuos skaičius interpretuoti. Informatikas gerai būtų. Vien dėl to, kad IKES online sistemą reikia tuos kodukus išsiųsti pagal toj sistemoje, ne, viską sužiūrėti, tuos klausimynus galbūt paredaguoti, tai būtų žmogus, kuris galėtų tuo užsiimti. Taip pat tikrai reikia socialinių, humanitarinių mokslų mokytojų, būtent kokybiniams tyrimo metodams, būtent tų problemų formulavimui, aprašymui, analizavimui, na, jie tą padarytų geriausiai. Ir socialinis pedagogas be abejo kaip, na, kaip žmogus, kuris turi dar didžiulį lauką su problemom ir mato dar labai daug, ko bendruomenė kartais ir nemato. Dar grįžtant prie matematikų, informatikų, na, iš tikrųjų, IKES online sistema mums teikia jau, kaip sakyt, produktą, kuris negali būti pakeistas, tuos apskritimus, skritulinės diagramas, ir mes nematome duomenų, kokie ten duomenys slepiasi už tų diagramų. Mes
Jeigu turėtume duomenis Excelio failę, mes galėtume su matematikų ir informatikų pagalba paskaičiuoti koreliacijas, paskaičiuoti statistinį reikšmingumą ir panašiai. Daug daugiau dalykų galima būtų padaryti. Tai kol kas yra taip, kad tik online sistema to nedaro, todėl matematikas ir informatikas būtų tie žmonės, kurie surastų naujų galimybių. Pavyzdžiui, kad ir atlikti apklausą per Google Forms, gauti rezultatus Excelio failu ir tada atlikti statistiką truputėlį, na, tokia rimtesnė. Na ir paskutinis mokyklos vadovybė, tai kaip mokyklos vadovybė gali rinkti informaciją, tai pamokų ir ugdymo veiklų stebėsena, tai aišku, ne vertinimas, bet stebėsena. Na, turim suprasti, aha, pamokose nevyksta sužadinimas. Tai nereikia peikti ir mokyti dabar pulti mokytojų ir vertinti, bet tiesiog turėti tą informaciją. Ir tada jau galvoti įsivertinimo ar ten mokyklos tarybos grupiai, o ką daryti, kad tas vyktų. Metiniai pokalbiai duoda informacijos. Tai štai kiekvienas mokyklos tas elementas renka informaciją ir ta informacija turi suplaukti į vieną ir tiesiog būti panaudojama mokyklos veiklai tobulinti. Na tai mano tokios įžvalgos iš, kaip sakiau, iš mano patirties mokykloje ir iš darbo švietimo agentūroje. Manau, kad ką nors galėsite pasiimti ir pritaikyti sau. Dėkoju. Tai ačiū tau, Lukai, už taip išsamei pateiktus praktinius patarimus ir žingsnius mokyklos įsivertinimo eigoje, nuo pat įsivertinimo pradžios iki gyvenimo pasiūlymų. Pokalbių laukia yra keli klausimai tau. Į vieną aš atsakysiu, nes jis bus bendras, ar galime gauti skaidres. Tai kaip ir minėjau pačioje pradžioje, šis renginys yra įrašomas ir bus paskelbtas Nacionalinės švietimo agentūros puslapyje įrašas ir mūsų YouTube kanale. Tai visuomet ten galėsite pamatyti visus pristatymus ir tas pačias skaidres. O dabar, Lukai, klausimas tau. Ar sukurtas klausimynas ugdymosi aplinkoms? Taip, toks klausimynas yra, aš tuoj pasakysiu tikslų pavadinimą. Visa sritis mokyklos įsivertinimo yra ugdymosi aplinkos. Ir toje srityje yra tiek bendro ugdymo mokykloms, tiek neformaliojo vaikų švietimo įstaigoms ir teikėjams toks klausimynas su visais rodikliais. Tikrai taip. Ir dar tada dar vieną paklausiu, o kitus klausimus tada galėsite atsakyti jau pokalbių lauke, lange. Ar iki mokyklinėms įstaigoms klausimynas yra? Taip, yra ir apie tai šiandien tikriausiai dar ir kalbėsime ir pristatysime, tai tikrai taip. Tai ačiū tau už atsakymus. Kitus atsakymus Lukas tada pateiksim pokalbių lange. O dabar norėčiau pakviesti, taupydama laiką, savo kolegę Editą Gailiūtę pristatyti mokyklų įsivertinimo vyksmą nuo 2014 metų iki 2020 metų. Edita pristatys įsivertinimo apklausų duomenis. Taigi, Edita, auditorija tavo. Sveiki visi. Tikiuosi, kad skaidrės matosi. Esu Edita Gailiūtė ir noriu Jums pristatyti šį pranešimą mokyklos per metus. Tai šiame pristatyme išgirsite mokinių, tėvų ir mokytojų apklausų vykdytų per IKES online sistemą 2014-2020 metais rezultatų pristatymą. Ir šioje skaidrėje matote, kiek apklausta mokinių, tėvų ir mokytojų per visus metus. Taip pat noriu atkreipti Jūsų dėmesį, kad už 2014, 2015 ir 2016 metus iš mokyklų buvo renkamos pateiktų teiginių aukščiausios ir žemiausios reikšmės, o už 2017-2020 metus buvo renkami viso klausoje pateiktų teiginių vidurkiai. Tai duomenų pateikimas šiek tiek skirsis. Ir visi procentai, kuriuos matote šioje prezentacijoje, įvardinti duomenys atspindi bendrojo ugdymo mokyklų skaičius.
Taigi einame prie pirmųjų duomenų. 2014 ir 2016 metų palyginimas mokinių aukščiausios vertės. Tai pozityviausiai mokinių vertintas teiginys, gretai prasinių pamokų mokykloje organizuojama ir kitokia veikla. Bureliai, šventės, meno renginiai, projektinės savaitės ir panašiai. Ir 2014 metais 61% ko gero sutinka ir visiškai sutinka, o 2016 metais šiek tiek daugiau 81% ko gero sutinka ir visiškai sutinka. Kitas daugiausiai teigiamų vertinimų sulaukęs teiginys – mokytojai tiki, kad kiekvienas iš mūsų gali padaryti pažangą, mokantis jo dalyko. Tai matote, vertinimas ganėtinai aukštas. Dar vienas aukštai vertinamas teiginys – mokyklos mokytojai visuomet padeda, papildomai paaiškina tiems mokiniams, kuriems sunkiau sekasi mokytis. Tai matote, kokie mokinių vertinimai. Toliau 2014 ir 2016 metų mokinių žemiausios vertės. Gana stipriai neigiamai vertintas teiginys – mūsų mokyklos mokiniai drausmingai elgiasi net ir tada, kai nemato mokytojai. Tas negatyvesnis vertinimas reiškia, kad mokiniai nurodo dažniau, ko gero nesutinku. Tai matote, 2014 metais 61%, 2016 metais 72%. Dar vienas gana panašiai vertintas teiginys – mano tėvai mokykloje aktyvus. Įsitraukia į renginių organizavimą, veda pamokas, vyksta kartu į ekskursijas, žygius ir kitą. Tai matote, kiek mokinių ko gero nesutinka arba visiškai nesutinka su šiais teiginiais. Mokinių akimis gana prasta situacija mokyklose dėl patyčių. Teiginys per paskutinius 2 mėnesius mūsų klasėje mokykloje iš mokinių niekas nesijuokė, nesižaipė, nesityčiojo. 2014 metais ko gero nesutinka net 59% mokinių, o 2016 metais situacija šiek tiek geresnė, bet vis dėlto 38% yra ganėtinai aukštas procentas. Noriu atkreipti jūsų dėmesį, nematote 2015 metų duomenų, bet jie yra ganėtinai panašus į 2014 ir 2016 metų duomenis. Toliau einame prie 2017-2020 metų mokinių apklausų. Beveik 100% mokinių teigia, kad mokytojai mokiniams padeda pažinti gabumus, kad mokiniai mokykloje yra skatinami bendradarbiauti, kad mokiniams yra svarbu mokytis, kad mokiniai mokykloje sužino apie tolesnio mokymos ir karjeros galimybes. Su džiaugsmu nori į mokyklą ėjo tik dalis mokinių. 2017 metais su teiginiu aš noriu einu į mokyklą, ko gero nesutinka beveik 7%. 2018-2019 metais su teiginiu į mokyklą einu su džiaugsmu, ko gero nesutinka 45-46%, o 2020 metais su teiginiu man patinka eiti į mokyklą, ko gero nesutinka beveik 4% mokinių. Tai matome šiek tiek pagal formuluotės, tas vertinimas skiriasi. Toliau mokinių apklausos. Taip pat mokiniai teigia, kad nesityčia vis vieni iš kitų. Aš noriu kreipti jūsų dėmesį į tai, kad vis dėlto kai kuriuose mokyklose anot mokinių egzistuoja patyčių problema ir šiek tiek nesutinkančių su teiginiu, kad per paskutinius 2 mėnesius iš manęs mokykloje niekas nesityčiojo. Taip pat dauguma mokinių sutinka, kad mokykloje atsižvelgiama jų nuomonė, apsvarstomi jų teikiami pasiūlymai. Didžiai daliai mokinių mokyklos organizuojama socialinė ir visuomeninė veikla yra įdomi ir naudinga, didžioji dauguma mokinių pamokose nebijo suklysti ir taip pat didžioji dauguma mokinių mano, kad jiems sekasi mokytis nuotoliniu būdu, vis dėlto daliai mokinių mokantis nuotoliniu būdu reikia daugiau pagalbos. 2020 metais buvo šie teiginiai ir visiškai sutinka, ko gero sutinka beveik 50% mokinių, tai jiems ta pagalba reikalinga. Taip pat truputį prastesnė situacija su užduočių diferencijavimu. Dalis mokinių nesutinka, kad jie gali pasirinkti įvairaus sudėtingumo užduotis pamokose. Tai ko gero nesutinka 31-43%. Toliau tėvų apklausos 2014 ir 2016 metų. Šioje skaidrėje matote tėvų vertinimus. Tokie pagrindiniai teiginiai. Tėvams yra aišku, į ką kilus klausimams galime kreiptis. Visiškai sutinkančių 2014 metais buvo virš 40%, 2016 metais 55%. Labai gerai vertinamas mokyklos personalo geranoriškumas, mokyklos personalas yra geranoriškas, bendradarbiaudamas su tėvais. Aš esu patenkintas, kad mano vaikas mokosi būtent šioje mokykloje.
iš mano vaiko mokytojai tikisi pažangos pagal jo gebėjimus. Toliau 2017 ir 2020 metų tėvų apklausų duomenės. Dauguma tėvų ko gero sutinka arba visiškai sutinka su teiginiu, kad mokykloje atsižvelgiama į vaiko savitumą, jį ugdant ir mokant. Labai pozityviai tėvai vertina mokytojų pagalbą, padedant mokiniams suprasti mokymosi svarbą. Dauguma tėvų sutinka, kad mokykloje jų vaikas sužino apie tolesnio mokymosi ir karjeros galimybes. Ir didžioji dauguma tėvų visais metais sutinka, kad jų vaikui eiti į mokyklą patinka. Taip pat didžioji dauguma tėvų sutinka, kad mokykla skatina mokinius būti aktyviais mokyklos gyvenimo kūrėjais arba kad mokykloje atsižvelgiama jų vaiko nuomonė. Matote, procentai beveik 100%. Anot tėvų, mokykloje organizuojama socialinė ir visuomeninė veikla vaikams įdomi ir prasminga. Dauguma tėvų sutinka, kad į jų vaiko klaidas žiūrima kaip į galimybę arba kad vaikai nebijo pamokose suklysti. Taip pat didžioji dauguma tėvų mano, kad jų vaikui sekasi mokytis nuotoliniu būdu, tačiau didelė dalis mano, kad jų vaikui mokantis nuotoliniu būdu reikia daugiau pagalbos. Tėvai taip pat mano, kad jų vaikas iš kitų vaikų nesišaipė, tačiau dalis tėvų taip pat teigia, kad iš jų vaiko mokykloje buvo šaipomasi, taigi egzistuoja patyčių problema. Su teiginiu per paskutinius 2 mėnesius iš mano vaiko mokykloje niekas nesijuokė, nesišaipė, ko gero nesutinka arba nesutinka apie 3% tėvų. Ir dalis tėvų nesutinka, kad jų vaikas gali per pamokas pasirinkti įvairaus sudėtingumo užduotis. 2020 metais taip pat buvo pirmą kartą vykdyta mokytojo apklausa ir visiškai sutinka arba ko gero sutinka 100% mokytojų. Jie teigia, kad padeda mokiniams pažinti jų gabumus, kad skatina mokinius bendradarbiauti, kad atsižvelgia į mokinių nuomonę, kad jų pamokose mokiniai nebijo suklysti, kad su mokiniais aptarė jų mokymosi sėkmes, kad pasiekimų vertinimas mokiniams yra aiškus, kad per jų pamokas mokiniai gali pasirinkti įvairaus sudėtingumo užduotis. Taip pat mokytojai nurodo, kad kartu su mokiniais planuoja mokymasi irgi beveik 100%, kad jų padedami mokiniai mokosi įsivertinti savo pažangą, irgi beveik 100%. Dauguma mokytojų teigia, kad mokiniams sekasi mokytis nuotoliniu būdu, tačiau dauguma jų taip pat mano, kad mokiniams mokantis nuotoliniu būdu reikia daugiau pagalbos, beveik 100% ko gero sutinka arba visiškai sutinka. Anot mokytojų, kai kuriuose mokyklose egzistuoja patyčių problema, apie 4% ko gero nesutinka su teiginiu per paskutinius 2 mėnesius mokiniai iš kitų mokinių nesityčiojo ir apie 2% ko gero nesutinka su teiginiu per paskutinius 2 mėnesius man teko spręsti patyčių problemos mokykloje. Taigi apibendrinant, teiginius pozityviausiai vertina mokytojai, daugiau ko gero sutinku ir visiškai sutinku atsakymu, negatyviausiai mokiniai, tai reiškia, kad pas juos daugiau ko gero nesutinku arba visiškai nesutinku. Taip pat dėl tam tikrų aspektų mokinių tėvų ir mokytojų nuomonės išsiskiria, pavyzdžiui, kalbant apie užduočių diferencijavimą. Iš duomenų matome, kad kai kuriuose mokyklose egzistuoja patyčių problema ir aktualija mūsų laikmečio dėl nuotolinio mokymosi mokiniai, tėvai ir mokytojai iš esmės sutarė, kad didesnė dalį mokinių sekasi mokytis nuotoliniu būdu. Ir beveik 100% tėvų bei mokytojų ir beveik 50% mokinių nuomonė mokiniams reikia daugiau pagalbos mokantis nuotoliniu būdu. O dabar noriu pakviesti projekto neformaliojo vaikų švietimo iki mokyklinio, prieš mokyklinio ir bendrojo ugdymo vertinimo, įsivertinimo tobulinimas ir plėtoti veiklos turinio metodininkę Gitaną Buivydienę. Ji pristatys iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo programas vykdančių mokyklų veiklos kokybės vertinimo naujoves. Tai čia sakysite dar klausimą tą patį prieš tai. Prašau, gerbiamą Gitaną, galite pradėti savo pranešimą. Sveiki. Tai tiesiog apibendrinant, na,
vertinimo naujovės iki mokykliam, prieš mokykliam ugdyme ir aptariant šitą klausimą, iš tikrųjų labai svarbu apžvelgti tiek įsivertinimą, tiek išorinį vertinimą. Tai galbūt savo pranešime tikrai kalbėsiu nemažai ir apie išorinį vertinimą kaip vertinimo sistemos dalį. Na, mūsų projektas iš tikrųjų siekia tokių tikslų, tai tobulinti ir plėtoti neformalio vaikų švietimo iki mokyklinio, prieš mokyklinio vertinimo sistemą, bet vienas iš to projekto rezultatų būtent parengti ir išbandyti iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo programas vykdančių mokyklų veiklos kokybės įsivertinimo ir išorinio vertinimo metodikas. Tai buvo atliktos ir stažuotės, ir parengtos taip pat įsivertinimo ir išorinio vertinimo metodikos. Parengti dabar jau išorės vertintojai ir įsivertinimo konsultantai. Atliktas įsivertinimo ir išorinio vertinimo metodikų išbandymas ir parengtas teisės akto projektas. Tai iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo programas vykdančių mokyklų veiklos vertinimo paskirtis siekti pagalbą mokyklų tobulėjimo procesams, atliekant šių ugdymo įstaigų nuoseklę veiklos analizę, remiantis įrodymais pasiūlyti jos tobulinimo alternatyvų. Tai buvo pateiktos trys vertinimo alternatyvos, tai centralizuota sistema, decentralizuota ir mišri. Šiai dienai ministerijoje buvo pritarta mišriai sistemai. Tai mišri sistema, tai tokia sistema, kai nacionalinio lygmens institucija, bendradarbiaudama kartu su viešojo valdymo institucija, yra atsakingos už tokių mokyklų veiklos kokybės vertinimą ir turi įgaliojimus bei išteklius tai vykdyti. Vertinimo sistema turėtų vadovautis trimis pagrindinėmis vertinimo nuostatomis. Esminis tikslas yra sukurti kokybės siekio kultūrą. Noriu, kad tikrai visi atkreiptų dėmesį, kad tai yra sukurti kokybės siekio kultūrą. Ir ugdymo centre yra vaiko raida, mokymasis ir gerovė. Vertinimo sistema yra dinamiška ir nuolat atsinaujinanti. Įsivertinimo uždaviniai ir vertinimo uždaviniai, na, truputėlį skiriasi. Tai noriu detalizuoti, tai įsivertinimo uždaviniai yra skatinti mokyklos bendruomenės diskusiją apie aukšto ankstyvojo ugdymo kokybę ir jos siekį, puoselėti pedagogų refleksiją, savianalizę ir bendradarbiavimą kaip vienus iš pagrindinių profesinės veiklos tobulinimo būdų, identifikuoti mokyklos stipriasias pusės, kylančius iššūkius ir numatyti profesinio augimo gairės, remiantis įrodymai sukurti mokyklos kokybės vadybos sistemą. Tai tokie yra įsivertinimo uždaviniai. Tuo tarpu išorinio vertinimo uždaviniai yra remiantis mokyklos įsivertinimu, skatinti nuoseklų mokyklos veiklos tobulėjimą, puoselėti į vaiko orientuotą kokybę siekio kultūros plėtrą ir didinti ankstyvojo ugdymo veiksmingumą, plėtoti galimybės gauti grįžtamą į ryšį apie ugdymo proceso kokybę ir rekomendacijas, kaip jį tobulinti. Informuoti suinteresuotas šalis, kaip iki mokyklinio, prieš mokyklinio ugdymo programas vykdančios mokyklos atitinka poreikius, tikslus ir lūkesčius, bei teikti įrodymus švietimo politikos formuotojams. Na ir vertinimo principai būtų atsakomybė, holistiškumas, nešališkumas, kontekstualumas, bendradarbiavimas ir, kaip jau minėjau, kokybės siekio kultūros kūrimas. Tai bene pagrindinis principas.
Vertintojai turėtų vadovautis šiomis vertybinėmis nuostatomis, tai kad išorinis vertinimas yra formuojamasis vertinimas, tai bendradarbiavimo su mokykla procesas. Vertinimo procesas grindžiamas išorės vertintojų ir mokyklos bendruomenės sąveika. Išorinis vertinimas turi padėti nusistatyti kiekvienos bendruomenės galimybės padėti kurti darbo kultūrą skatinančią ir palaikančią pedagoginę bendruomenę. Ir siūlomos rekomendacijos turi būti optimalios bendruomeniai, kad patiriamuose sunkumuose būtų išvelgtos galimybės, kurias įgyvendinus tobulės mokyklos veiklos kokybė. Ir vertinimo procese teikiama informacija, klausimai, grįžtamasis ryšys turi būti aišku, suprantamas visiems proceso dalyviams ir suinteresuotoms šalims. Dabar jūs matote IPU mokyklos veiklos kokybės vertinimo modelį, kuriame skirtingai nuo bendrojo ugdymo mokyklų yra 7 sritis, 21 rodiklis ir 72 kriterijai. Dabar šitą modelį išskaidysime trimis dimensijomis. Tai pirmoji modelio dimensija. Tai pagrindinis ankstyvo amžiaus tarpsnio nuo 0 iki 7 tikslas arba rezultatas yra maksimaliai išplėtotas vaiko raidos potencialas, kaip ir matote čia, kaip brandžios asmenybės formavimosi pagrindas. Ir šiuo laikotarpiu vaikui svarbu susiformuoti bendruosius gebėjimus, tai bendro pobūdžio kūrybingumą, vaizduotę, valią, savireguliaciją, motivaciją, kito žmogaus pozicijos supratimą bei žmogaus veiklos prasmės supratimą. Taigi, būtent šie bendrieji gebėjimai sudaro vaiko mokymosi potencialą. Vaiko raidos potencialo plėtojimas vertinant mokyklas nėra tiesiogiai kokybiškai ir kiekybiškai matuojamas. Tai, kaip jau minėta, tai yra ankstyvojo ugdymo kokybės siekis, kurio rezultatą galima netiesiogiai vertinant kitus pirmosios dimensijos elementus, tai vaiko gerovė ir ugdymasi. Čia jūs matote rodiklius. Ir šitas visas modelis vertinimo siejasi su geros mokyklos koncepcija. Tai, kaip matyti, ankstyvojo ugdymo siekis, vaiko raidos potencialų išplėtojimas turi aiškę sąsają su asmenybės branda, pasiekimais ir pažanga, o vaiko gerovė ir ugdymas siejasi su ugdymusi ir gyvenimu mokykloje. Antroji modelio dimensija apibūdinama 4 vertinamosiomis sritimis – ugdymo strategijomis, pasiekimų vertinimu ir ugdymo planavimu, ugdymosi aplinkomis ir bendradarbiavimu su šeima. Tai artimiausi mokyklos veiklos veiksniai mokytojo pedagoginio darbo erdvė, kurios komponentai tiesiogiai susiję su vaiko ugdymosi procesu ir gerove. Ir reikia pažymėti, kad šie komponentai yra tarpusavyje tampriai susiję ir daro įtaką vienas kitam. Ir kaip matome sąsają su geros mokyklos koncepcija, tai ugdymosi aplinkos siejamos ir yra identiškos, tik bendradarbiavimo su šeima sritis ankstyvajame ugdyme yra išskirta atskirai. Tai ir mokytojo gebėjimas įtraukti tėvus į ugdymo procesą, inicijuoti ir palaikyti pagarbą grindžiamą bendradarbiavimą su šeima yra vienas esminių veiksnių lemiančių ankstyvojo ugdymo kokybę ir vaiko pasiekimus. Ir yra siūloma bendradarbiavimą su šeima vertinti kaip vieną iš svarbiausių mokytojo veiklos aspektų antrosios modelio dimensijos srityje.
Trečioji mokyklos veiklos kokybės vertinimo dimensija apibūdinama viena vertinamąja sritimi, tai besimokančios organizacijos kultūra. Tai tolesni mokyklos veiklos veiksniai netiesiogiai susiję su vaiko ugdymosi procesu, gerovė ir mokytojų pedagoginiu darbu. Kaip matote, dimensijos sąsaja su geros mokyklos koncepcija, tai ryškėja, kad besimokančios organizacijos kultūra apima net tris geros mokyklos aspektus – darbuotojus, bendruomenę, bei lyderystę ir vadybą. Apibendrinant, būtina pabrėžti, kad ankstyvojo ugdymo ir bendrojo ugdymo vertinimo sampratos kokybiškai skiriasi. Ankstyvojo ugdymo vertinimui yra būdingi šitokie ypatumai. Tai, kad ankstyvojo amžiaus vaiko raidai būdingas netolygumo dėsnis. Vertinimas nėra tiesiogiai sietinas su vaiko pasiekimų matavimu, o didžiausias dėmesys vertinimo metu turi būti skiriamas ugdymo ir ugdymosi procesui, o ugdymosi rezultatai gali būti panaudoti tik kaip vienas iš proceso kokybės įrodymų ar jos trūkumo ženklų, tačiau ne kaip vertinimo rezultatus nulemiantis veiksnys. Kita, kad ankstyvame ugdyme pedagogo sąveika su vaiku yra esminė. Ir trečioji būtent modelio dimensija, besimokančios mokyklos kultūra, iš esmės yra identiška geros mokyklos modelio dedamai. Taigi, vertinimo sritis yra vaiko gerovė, ugdymasis, ugdymosi aplinkos, ugdymo strategijos, pasiekimų vertinimas ir ugdymo planavimas, bendradarbiavimas su vaikų šeimomis ir besimokančios organizacijos kultūra. Išorinio vertinimo lygiai yra 4, nuo 0 iki 3 lygio. Tai 0 šiuo atveju reiškia, veiklos kokybė yra neadekvati. Pirmas lygis, kai veiklos kokybė minimali. Antras lygis, kai veiklos kokybė gera. Ir trečias, kai veiklos kokybė labai gera. Išorinio vertinimo tipai – tai gali būti visuminis, pakartotinis ir teminis vertinimas. Na, išorinio vertinimo procesas – tai susideda iš tokių trijų dalių – tai pasirengimas vertinimui, vertinimas mokykloje ir vertinimo rezultatai. Tai, na, pasirengimas vertinimui – tai kokybės stebėsena, ar ne, ir bendradarbiavimas su išorės vertintojais. Čia labai labai svarbu bendradarbiavimas su mokyklos administracija ir su išorės vertintojais. Ir vertinimas mokykloje susideda iš tokių proceso dedamųjų, tai stebėjimas, labai labai svarbu, veiklų stebėjimas, tada pokalbis su mokytoju, su tikslinė grupė ir jau mokyklai pateikiamos pirminės išvados. Vėliau vertinimo rezultatų procesų etapuose – tai ataskaitos aptarimas, atsiliepimas ją, informacijos skelbimas mokyklai. Na ir tikslas vertinimo – tai veiklos kokybės tobulinimas. Taigi, geriausias pasirengimas išoriniam vertinimui – tai kokybės stebėsenos sistemos kūrimas. Vienas iš pagrindinių jos įrankių yra objektyvus mokyklos veiklos įsivertinimas, kuris gali būti atliekamas nesusietai su išoriniu vertinimu. Ir iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo programas vykdančių mokyklų veiklos kokybės įsivertinimą toliau kalbės mano kolegė. Tai ačiū visiems. Tai kviečiu Reginą Sabaliauskinę, Ugdymo inovacijų centro direktorę, pristatyti iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo programas vykdančių mokyklų veiklos kokybės įsivertinimo metodiką. Tai prašau, gerbiama Regina, galite pradėti savo pranešimą. Labai daug dalykų jau pasakė Gitana, su kuria mes kartu dirbame šitame projekte.
Ir aš norėčiau tiesiog šiek tiek galbūt giliau, daugiau pakalbėti apie įsivertinimo metodiką. Nes šiaip mes esame sukūrę tris metodikas, tai yra išorinio vertinimo, įsivertinimo ir išorinio vertinimo gairės, kurios padeda pedagogams pasirengti būtent išoriniam vertinimui. Aišku, šitą metodiką mes rengiame remdamiesi aktualiais dokumentais, tai yra ir ES rekomendacijom, ir naujausiais Lietuvos nacionalinio lygmens dokumentais, tarp kurių ir geros mokyklos koncepcija. Taip pat be abejo mūsų grupėje buvo žmonės, kurie turi tikrai didelę tarptautinę patirtį, kalbant apie išorinį vertinimą ir įsivertinimą ir turi patirties ir žino, kaip tas vyksta atskirose užsienio valstybėse. Ir todėl į šią savo metodiką stengiamės surinkti, sudėti visą tai, kas yra šiuo metu geriausia. Dabar, kaip ir jau minėjo Gitana, esminis tikslas tai yra kokybės siekio kultūra. Tai yra, kad kiekviena įstaiga, jinai norėtų, stengtųsi ir žinotų, kaip tą kokybę pagerinti. Ir ypatingai, kai turėjome ir išbandymą, ir vertinome atskiras įstaigas ir teko lankytis įstaigose, tai labai dažnai būdavome vadinami auditoriais ir kažkoks toks, žinot, tam tikra baimė iš pedagogų pusės ir iš vadovybės, kai norisi pasirodyti kuo geriau, parodyti visą tai, kas yra geriausia, bet iš tikrųjų tai labai svarbu, kad vis tik tai būtų būtent grindžiama to pasitikėjimu. Tai yra, kad ir tie, kurie ateina vertinti, ir tie, kurie vertina, kad jie žiūrėtų tik į tai, kas geriausia vaikui, kuris lanko šitą įstaigą, ir stengtųsi koreguoti atitinkamai savo veiklą. Ir be abejo, tam, kad žinotume, kur link eiti, mes turime visų pirma išsiaiškinti, kokiogi situacijoje esame ir kokia ta kokybė šiuo metu yra. Nes tai yra gana sudėtingas klausimas, todėl kad kiek teko darbuotis ir kitose šalyse, vis tik tai tas kokybės supratimas skiriasi ir kiekvienai šaly yra tam tikri aspektai, kurie jums atrodo yra svarbesni už kitus, ir tai priklauso ir nuo istorijos, kultūros, tradicijų ir kitokių dalykų, bet vis tik tai stengiamasi surasti kažkokius bendrus vardiklius ir apibrėžti, kuogi pasireiškia būtent tas kokybiškas ugdymas ankstyvajame amžiuje. Ir todėl mes žinome, dažnai kalbame apie tai, kad šiuo metu vaikai, kurie lanko iki mokyklinės įstaigas, kurie lanko pradinės mokyklas, mes dar nežinome, kokios profesijos bus atrastos ir kokių įgūdžių, kokių kompetencijų šitiems vaikams prireiks ateityje, kai jie baigs mokyklą. Ir todėl mes turime prisijimti tą prievolę nuolat tobulėti ir eiti kartu su mokslu, tai yra, jeigu mes sužinome kažkokius naujus tyrimų rezultatus, kurie mums akivaizdžiai parodo, kad būtent nuo to priklauso vaiko sėkmė ar nesėkmė, mes turime apie tai pagalvoti ir mes turime tai įtraukti į savo praktiką. Ir aišku, kiekvienas pedagogas, jisai nuolatos reflektuoja, ar tai kalbame apie iki mokyklinį, ar apie bendrąjį ugdymą, yra kiekvienas apmąsto ir pagalvoja, kaip jam pavyko šiandien pamoka ar kažkokia tai veikla, kas galbūt nepavyko ir ką reikėtų galbūt tobulinti.
O yra situacijų, kada susidurėma su problemomis ir pats pedagogas gal negali surasti atsakymo. Ir todėl yra labai svarbu tos visos bendruomenės, bendras nusiteikimas siekti kokybės ir padėti vienas kitam. Ir pagrindiniai mokyklos įsivertinimo tikslai, kaip jau minėjo ir Gitana, tai yra puoselėti pedagogų refleksiją, savianalizę, bendradarbiavimą. Tai yra, man atrodo, jau po truputį mes stengiamės nutolti nuo to, kad kaip anksčiau būdavo, kad dirba pedagogai, užsidarė duris savo grupėje ar klasėje, neypatingai dalinasi vienas su kitu ir todėl labai norime vis tik paskatinti būtent atsiverti, dalintis, padėti vienas kitam, nebijoti pasakyti kažkurioje vietoje kažkas nesiseka, nes galbūt tavo kolega kaip tik šitoj srity labai geras ekspertas ir gali padėti ir patarti, nes vis tik tai pagrindinis mūsų tikslas yra sudaryti kuo palankesnės sąlygas kiekvieno vaiko ugdymuisi. Dabar jau galime remtis ir įvykusių išbandymų ir jau galime daryti tam tikras išvadas apie tai, kokiegi veiksniai pagrindiniai lemia mokyklos veiklos įsivertinimo kokybę. Vienas svarbiausių, sakyčiau, tai yra tas, kad įsivertinimo procesas pripažįstamas kaip vertingas, periodiškai atliekamas įsivertinimo ciklas. Ir jeigu pedagogai, jeigu visa bendruomenė žiūrės į įsivertinimą kaip į kažkokią tai primestą veiklą, kuri neturi nei prasmės ir nieko gero iš jo nesitikima, o tai yra, kaip dažnai pedagogai mėgsta sakyti, dar vienas popierizmas, kurį reikia kažkodėl tai atlikti, labai yra svarbu būtent tos nuostatos pokytis, kad pedagogai, kad visa bendruomenė, kad jie suprastų, kad tas procesas prasmingas, reikalingas ir kad verta tai daryti. Labai svarbu, kad prieš atliekant įsivertinimą kiekvienas dalyvis turėtų pakankamai laiko susipažinti su metodika, turėtų laiko asmeniai ir grupiniai refleksijai. Ir šitoj vietoj sakyčiau, kad Lietuvoje yra sudarytos labai neblogos sąlygos, nes mes turime tokią galimybę, tai yra, kaip užsieniečiai sako, children free, tai yra nekontaktinį laiką apmokama ar ne, kuris yra skirtas būtent refleksijai, bendradarbiavimui, planavimui ir panašiems dalykams. Todėl, kad kiek tenka bendrauti su kitų šalių pedagogais, tai kalbant ar apie italus, ar apie belgus, ar apie kitus, jie neturi tokio dalyko apskritai. Yra ta prasme laiko, kuris skirtas būtent refleksijai. Labai svarbu, kad įsivertinimo dalyviai būtų supažinti su visų planų, instrumentais, būtų atsakoma į jų klausimus ir kad būtų sukuriama profesinės pagalbos atmosfera kiekvienam dalyviui, kad kiekvienas mokytojas nesijaustų vienišas ir kad jisai žinotų, kad į jo klausimus bus atsakyta. Ir jisai žinos, kaip ką daryti. Ir aišku, labai svarbu, kad tas vertinimas vyktų objektyviai, o tai vėlgi priklauso nuo atmosferos, kuri vyrauja įstaigoje. Tai yra, kad pedagogai nebijotų prisipažinti, kad kažkas nesiseka, kad kažkurioje vietoje jiems yra reikalinga pagalba. Taip pat labai svarbu, kad vykdant tą įsivertinimą būtų atsižvelgiama į skirtingas perspektyvas.
Tai yra žiūrima ir tai, kaip viena ar kita situacija, viena ar kita veikla vertinama šeimų, kaip į tai žiūri vaikai, todėl kad, kaip mes sakome, kad vis tik tai visa tai, kas vyksta įstaigoje, turi vykti vaikų gerovės labui. Tai yra, jeigu mes kažką tai nusprendžiame keisti, mes turime visų pirma pasižiūrėti, ar tai skatina vaikų pažangą, jų tobulėjimą, ar jie gerai jaučiasi šitoje veikloje. Be abejo, įstaigos yra labai skirtingos ir todėl įsivertinant vėlgi mes turime atsižvelgti ir į konkretų socialinį, ekonominį, kultūrinį, technologinį, pedagoginį kontekstą ir vaikų amžių. Ir mūsų metodikoje mes siūlome daug įvairių metodų ir instrumentų, kokius duomenis patarėme rinkti, bet mokykla, kiekviena mokykla gali pati nuspręsti, kuo jinai vadovausis, kokius instrumentus naudos. Tam, kad pedagogai, kad bendruomenė jaustųsi gerai, laisvai, turi būti užtikrinamas konfidencialumas. Ir kai įvyksta jau tas įsivertinimas, labai svarbu, kad būtų kartu aptarta ir nuspręsta, ką toliau darysime ir ką toliau tobulinsime. Ir įsivertinimas ir išorinis vertinimas sudaro dualią sistemą ir siekia to paties bendro tikslo – pagerinti iki mokyklinio, prieš mokyklinio ugdymo programas vykdančių mokyklų veiklos kokybę. Ir Gitana jums šiandien jau rodė šitą įsivertinimo modelį, tai yra jisai vienodas be abejo ir išoriniam vertinimui, ir įsivertinimui ir tos pačios 7 sritis, 21 rodiklis ir 72 kriterijai. Metodikoje mes pateikėme 2 įsivertinimo tipus. Tai yra visuminį įsivertinimą, kuris skirtas diagnostikai, bendrų tendencijų išryškinimui, ir teminį įsivertinimą. Tai yra giluminis ir iš esmės sudarantis sąlygas nuodugniai įsivertinti kiekvieną iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo programas vykdančios mokyklos veiklos sritį. Dabar kokie skirtumai visuminio ir teminio įsivertinimo? Tai yra, jeigu mes kalbame apie tikslą, tai visuminėme mes siekiame diagnozuoti visų vertinimo sričių tendencijas. O teminėme mes jau norime nustatyti realią tam tikros srities kokybę, kuri yra jau įvertintama tam tikrų kokybės lygių. Kalbant apie apimtį, tai visuminėme mes įsivertinam visas 7 sritis. Teminėme vieną ar kelias. Tai priklauso nuo to, vis tik tai teminis jisai paprastai vyksta po visuminio, kai yra diagnozuojama, kurioje srity daugiausiai yra kažkokių tai problemų iškylančių ir tada būtent tiesa sritimi ir stengiamasi dirbti jau labai, labai nuosekliai ir giliai. Dabar kalbant apie įsivertinimo metodus, tai yra visuminėme kiekybiniai, o teminėme kokybiniai, o kalbant apie trukmę, tai visuminį galime atlikti per savaitę iki mėnesio, o teminis gali užtrukti ilgiau iki 2-3 mėnesių. Įsivertinimo etapai – pasirengimas įsivertinti, įsivertinimo koncepcijos kūrimas, įsivertinimo atlikimas, analizė, apibendrinimas ir sprendimai. Dabar kas vyksta pasirengimo įsivertinti etape? Suburiama mokyklos veiklos kokybės įsivertinimo grupė.
Įsivertinimo grupė atlieka bendrą mokyklos veiklos analizę iš turimų duomenų ir susitarė, nusprendžia dėl įsivertinimo būdo, tai yra ar bus pasirinktas visuminis ar teminis ir galimų konkrečių jo parametrų. Įsivertinimo koncepcijos kūrimo etape yra parengiamas mokyklos veiklos kokybės įsivertinimo planas. Įsivertinimo tikslai, dalyviai, jų funkcijos, duomenų šaltiniai, analizės kriterijai, įsivertinimo eigos planas. Nusprendžiama, kokius instrumentus naudoti, kas gali būti įsivertinimo duomenų šaltiniai, kaip užtikrinti tinkamą ir validų duomenų surinkimą. Įsivertinimo dalyviai supažindinimas su įsivertinimo procesu ir naudojimasi instrumentais galimybėmis. Ir šitoj vietoje be abejo, jeigu kyla klausimų, tai galbūt reikia netgi gal padaryti kažkokį susitikimą su ekspertais, kurie galėtų paaiškinti tam tikrus instrumentus, nors mes labai stengiamės savo metodikoje labai labai aprašyti kiekvieną žingsnį įsivertinimo ir tikimės, kad tikrai nebus ypatingai kažkokių tai daug klausimų. Ir būtina nepamiršti vaikų kaip įsivertinimo dalyvių, nes jų nuomonė yra taip pat labai svarbi. Skaitant europinius dokumentus, visur yra pabrėžiama, kad reikia atsižvelgti ir į vaikų nuomonę. Ir bet labai dažnai mes apie tai kažkaip tai pamirštame ir ne visada tuo vadovaujamės. Dabar kalbant apie instrumentus, tai yra visuminiam klausimynas mokytojams, klausimynas tėvams ir abu šie klausimynai yra įkės online, todėl tai yra tikrai labai pagreitina visą darbą. Ir, o kalbant jau apie teminį įsivertinimą, tai jau naudojama įsivertinimo refleksijos forma mokytojams ir daug kitokių instrumentų, iš kurių gali pasirinkti mokykla. Įsivertinimo atlikimo etape renkami duomenys ir informacija ir stengiamasi, kad duomenys būtų renkami iš įvairių šaltinių. Žinome tą trianguliacijos metodą, ar ne, tai yra, kad stengiantis, kad duomenys būtų kuo patikimesni, jie turi būti mažiausiai iš trijų šaltinių surinkti. Dabar, kaip ir minėjau, anketa, kuri yra IKES online, tai yra anketa skirta mokytojui ir taip pat anketa skirta tėveliams. Dabar, kalbant apie teminį ir apie kokybinio tyrimo metodus, mes jau turime galvoti apie stebėjimą, apie pokalbį, apie refleksiją, apie sutelktų grupių diskusiją arba, kaip vadiname, fokus grupę. Nes tai sudaro sąlygas išvelgti giluminius savo veiklos kokybės aspektus, kai detaliai ir sistemingai yra renkami duomenys apie mokyklos veiklą. Ir naudojant tuos kokybinius duomenis, patys mokyklos bendruomenės nariai yra pagrindiniai rinkimų instrumentai, todėl jų žinios, gebėjimai ir nuostatos kokybinių tyrimų atlikimo aspektu yra esminės. Ir čia jūs matote pavyzdį mokytojo pedagoginės veiklos refleksijos. Ir čia yra kalbama apie rodiklį vaikų tarpusavio sąveiką. Ir jūs matote, kad prie kiekvieno kriterijaus, čia 5 kriterijai, ir mokytojas reflektuodamas turėtų įrašyti įrodymus,
kodėl jisai įvertino savo veiklą trečių, aukščiausių lygių, ar antrų, ar pirmų, ir kuo remiantis jis padarė būtent tokią išvadą. Tai padeda, aišku, tai yra nemenkas darbas, bet kalbant apie tai, kad refleksija vis tik tai yra esminis dalykas, kalbant apie kokybę ir jos siekį, tai tikrai verta tai daryti. Ir šitie įrodymai, jie padės po to diskusijose su kolegomis, sprendžiant, galvojant, kaipgi turėtų iš tiesų atrodyti būtent šito rodiklio ar šito kriterijaus raiška praktinėje veikloje. Mes metodikoje esame pateikę labai daug pavyzdžių prie kiekvieno kriterijos, kaip tai turėtų atrodyti, bet taip pat mes rašome, kad nebūtinai jūs turite vadovautis tais pavyzdžiais, kuriuos mes pateikėme, jūsų praktikai galbūt tai atrodys ir kitaip. Dabar kalbant apie vaikų nuomonės, tai yra aišku, jeigu mes kalbame apie visai mažus vaikus nuo metų iki trijų, aišku, apie tai, kaip jiems sekasi, ar jie gerai jaučiasi, ar jiems įdomu, ar jie įsitraukia į veiklą. Visą tai mes galime pamatyti tiesiog stebėdami vaikus, ar ne? Bet kalbant jau apie vyresnius vaikus, mes jau galime su jais apie tai pakalbėti. Ir todėl įsiūlome ir į metodiką tai yra įtraukta, kad kalbant ypatingai apie ugdymo įstaigos aplinką, mes galime daug, daug sužinoti kalbėdamiesi su vaikais. Ir šitą metodą mes išbandėme ir vienam tarptautiniam projekte, kuriame dalyvavo ir mokslininkai, ir iki mokyklinio ugdymo įstaigos iš Italijos, Belgijos ir Lietuvos. Ir ką mes darėme, tai yra tiesiog ryto rato metu mes paprašėme vaikų pagalvoti apie aplinką, jų darželio aplinką. Ir pavyzdžiui, jeigu naujokas ateis į tavo darželį, ką norėtum jam parodyti? Ar yra darželėje vieta, kurie tau patinka būti? Kodėl? Ar yra vieta darželėje, kuri tau nepatinka, kurią norėtum pakeisti? Kodėl? Tai yra tiesiog ryto rato metu su vaikais kalbame apie darželio aplinką ir paprašome jų tiesiog nupiešti tai, ką jie nori, apie ką norėtų kalbėti. Ir prašėme, kad nupieštų vietą darželėje, kuri tau patinka ir kurioje tau gera būti. Ir gali nupiešti ir kitus žmonės, auklėtojas ar savo draugus. Ir vaikai mielai atliko šitą darbą ir nupiešė daugybę piešinių. Po to individualių pokalbių su vaikais metu tiesiog buvo su jais kalbama ir auklėtoja ant kiekvieno piešinio užrašė, kaip vaikas komentavo, ką jisai nupiešė ir kodėl jam patinka šitoj vietoj, o kas galbūt nepatinka ir kaip jis norėtų tai pakeisti. Ir čia tiesiog trumpai pristatau, kogi iš Lietuvos įstaigų vaikai pasigenda aplinkoje. Daugiau žaislų lauke, bendrų visoms grupėms žaislų žaidimų smėlyje, reiškia kažkokios yra taisyklės, kiekviena grupė turi savo, daugiau knygų, daugiau pagalvių ir tramplino lauke, mažo gyvo arkliuko, daugiau žaislų ir pieštukų, daugiau laiko piešimui, daugiau laiko žaidimams, mažiau vaikų. Įdomu, ar ne? Paanalizavus, kai ką mes be abejo galime jau ir keisti, pasiklausę vaikų nuomonės, ar ne? Ir dabar atėjame prie paskutinio etapo, tai yra analizės.
Surinkus visus duomenis, tai yra informacija ir iš pedagogų, ir iš tėvelių, ir iš vaikų, grupė atlieka duomenų analizę, parengia pirminį mokyklos veiklos įsivertinimo apibendrinimą, aptaria su visa bendruomenė ir priima sprendimus, kągi darysime toliau ir kaip sieksime kokybės. Kas yra svarbu, kad visą tai, ką mes darome, visą tai, ką mes vertiname, mes turime galvoti apie tai, kad ugdymo centre vaiko raida, mokymasis ir gerovė. Ir vertinimo procesas turi labiausiai atitikti vaiko interesus. Jie turi būti centre. Mes turime suprasti, kad ankstyvoji vaikystė yra kritinis vaiko fizinės, emocinės, socialinės, kalbinės ir pažintinės raidos tarpsnis. Didžiausias dėmesys turi būti skiriamas ugdymo procesui, programai, pedagogų ir vaikų santykiams, mokyklos, bendruomenės santykiams su vaiko šeima. O vertinimo sistema turėtų būti dinamiška, nuolat ieškant atsakymų, kokius įsivertinimo metodus ir instrumentus pasirinkti, siekiant surinkti objektyvius ir patikimus įsivertinimo duomenis. Ir, kaip sakiau, vyko išbandymas ir čia jūs matote jo rezultatus. Kaip mokyklos įsivertino ir kaip joms atrodė sekasi vienoje ar kitoje srity darbuotis. Kaip matote, bendradarbiavimas su vaikų šeimomis kai kurioms mokykloms atrodė nėra ypatingai kokybiškas, bet šiaip didžioji dauguma vis tik tai nusprendė, kad viskas yra labai gerai. Be abejo, po įsivertinimo vyko išorinis vertinimas. Ir čia mes matome jau tam tikrus skirtumus. Ir ką nustatė išorės vertinimai, kad netaip gerai sekasi su ugdymosi ir ugdymo strategijomis, taip pat su pasiekimų vertinimu ir ugdymo planavimu, kai tuo tarpu pačios mokyklos galvojo, kad čia kaip ir šitose srityse viskas yra gerai. Kodėl aš norėjau parodyti šituos skirtumus, tai yra, kad vis tik tai labai svarbu, kad tas bendras supratimas, kaip turi atrodyti kokybė, būtų visų vienodai traktuojamas. Tai yra, kad ir mokyklos vienodai suprastų, kas yra ta kokybė, kalbant apie atskiras sritis, rodiklius ar kriterijus. Ir lygiai tas pats, kalbant apie išorės vertinimas. Labai svarbu yra ir jų geras parengimas, objektyvumas ir profesionalumas. Ir kalbant apie ataskaitas, yra labai svarbu, mes tiesiog parodysiu, kad ataskaitose yra nurodytas kokybės lygis. Kaip matote, ir mes iš pradžių galvojame, kad reikėtų vertinti sveikais skaičiais, bet po išbandymo vis tik tai nusprendėme, kad reikėtų skliausteliuose rašyti ir kaip mes gavome tą sveiką skaičių, nes vis tik tai ar yra labai didelis skirtumas, kai yra apvalinama ar 2,5 ar 2,9 ar 3. Tai yra vis tik tai skirtumas ir yra objektyviau geriau matyti. Ir vėlgi labai svarbu, kad mokykla galėtų surašyti, kaip jai atrodo, kokie yra tie teigiami aspektai, kuo jinai gali didžiuotis ir tuo pačiu išskirti tos tobulintinus mokyklos veiklos aspektus. Ir čia, kaip matote šitam pavyzdyje, yra atsižvelgiama ir į tėvų nuomonę, ir į pedagogų nuomonę,
ir tas vertinimas yra pasiektas ir rezultatas jau būtent atsižvelgiant į visas nuomonės. Ir užbaigti norėčiau šitą frazę, kad aukštos kokybės ugdymosi patirtis ankstyvoj vaikystėje tai yra kiekvieno vaiko teisė ir valstybės pareiga. Tuomet dabar pranešimą pratęs profesorė, Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos direktorė Aneta Bilbokaitė. Ji pristatys vienas rekomendacijas skirtas bendrojo ugdymo mokyklų įsivertinimo instrumentų taikymui ir antrasis rekomendacijas neformaliojo vaikų švietimo mokyklų teikėjų, formalų švietimą papildančio ugdymo mokyklų įsivertinimo instrumentų taikymui. Tai atsimindama paskaitas, kurias man dėstė būtent profesorė, tikrai tikiu, jog gausi dar daugiau naudingos ir praktinės informacijos įsivertinimo tematiką. Tai kviečiu Jūs, profesorė, pradėti savo pranešimą. Džiaugiuosi labiau, kad jau yra finišo tiesioji ir kad turbūt tarp žiūrovų ir tarp tų, kurie domisi, yra kokybės mylėtojų tiesioginė žodžio prasme, kurie nėra vien tik tai suinteresuoti paukščiukų kažkokiu padėjimu ataskaitose, o tiesiog iš širdies, kas yra būtina ir kas yra mums visiems svarbu ir turbūt dėl ko mes atėjome į švietimą, kad mes kurtume tą vertę iš lėto po truputį vienas su kitu rankomis susikabinę. Tai iš tikrųjų darbo buvo įdėta labai daug ir nerodysiu jums jokių skaidrų, nes turiu labai mažai minučių. Bet parodysiu tuos pagrindinius dokumentus, kur darbuotasi buvo beveik metus laiko ir čia labai didelis indėlis yra ir nacionalinės švietimo agentūros komandos ir įvairiausių mokytojų darbo grupių ir vadovų, kurie taisė, ekspertavo, siuntė pastabas. Man čia, žinot, primena tokį Sizifo ridenimą, žinai, tą akmens tokį ridenimą, kur turi rideni duoti kažkam paskaityti, ar jau viskas tinka ir sako, nu nežinok. Ir vėl ne taip. Nes čia yra tokia, na, tas noras, kad mes tikrai, visi tikrai esam sutarę, kad norim pamatuoti, kuo tiksliau. Ir taip širdį noris pamatuoti, kad gerai dirbame. Ir nelabai gaunasi kartais tą padaryti, nes kiek mes dirbame su žmonėmis, su mokytojais, kurie yra visi ekscentriški, visi yra lyderiai, visi yra oratoriai ir taip toliau. Ir kiekvienas turi savo subjektyvę ryškę nuomonę. Ir čia todėl iš karto noriu jūs nuvilti, į priekį užbėgant, kad tai nebus alfa ir omega šitie instrumentai, kurie yra atnaujinti. Ir tos rekomendacijos irgi nėra Biblija, kurią reikia cituoti mintinai. Bet mes tikrai visi kartu labai labai stengiamės, kad jos būtų atnaujintos tos rekomendacijos. Ir tie instrumentai būtų atnaujinti, na, ne tik gramatiškai, stilistiškai, kad daugumai tiktų, bet kad ten tikrai derėtų su dabartiniais švietimo dokumentais, su tuo, ką mes širdyje seniai norime padaryti, tai yra atsižvelgtumėm į asmenybės brandą, į vertybės, į tuos giluminius dalykus, o ne vien tik tai brandos egzaminus. Ir kad turėtumėte jūs visi laiko ir laisvės kūrybai. Tai va. Tai dabar labai trumpai iš karto demonstruoju vienas iš rekomendacijų. Tai va, tai čia dabar trumpai pristatau, kas yra padaryta bendrojo ugdymo mokyklų įsivertinimo klausimynų kontekstuose. Tai tų klausimynų yra tikrai nemažai, aš manau, kad agentūros komanda, specialistai, aš juos visada vadinu ekspertais, nes tiek, kiek jie žino, daug dieve, kad mums užtektų laiko ir noro klausti jų, nes klausimai yra raktas į geresnį gyvenimą. Tai esu labai dėkinga visiems. Ir čia labai paprastai yra surašyta bendraja prasme, ką mes norėjome pasakyti apie kiekvieną instrumentą, paskirtis ir principai. Iš karto jums sakau, kad mes rėmėmės tokią prielaidą, kad ne statistikos bazės reikia kurti, bet galbūt mažiau pasimatuoti, mažiau įsivertinti, bet kad tai būtų gilesnis poveikis ateičiai. Pavyzdys. Gal nereikia kiekvienais metais visą mokyklą apsiklausti kažkokiu tai konkrečiu klausimynu, o pasimti kažkokią tai probleminę sritį ir atlikti kokybinį įsivertinimą. Tai yra tiesiog kokybinio pobūdžio tyrimą. Ir šitų visų rekomendacijų, na, galbūt išskirtinumas ir labai didelis dėmesys
mūsų visos komandos buvo būtent kokybiniams klausimams. Aš labai dažnai pranešimuose sakau, kad mes Lietuvoje per 30 metų tikrai profesionaliai išmokome pasimatuoti temperatūrą, pasimatuoti kraujo spaudimą ir kraujo kūnelių kiekį. Ir dar išmokome vienas kitam nustatyti diagnozes iš specialiųjų poreikių srities arba psichiatrijos, neturėdami tam išsilavinimo, žodžiu, su visais epitetais. Bet mes kartais pamirštame, kad ne kiekybė rodo kokybę. Ir jei jūs prisimintumėte Freudą, o aš manau, kad jūs visi žinote Freudą, aš jo labai nemėgstu, bet man patinka tam tikri jo atradimai ir tai, kas galioja mums šiandien. Ledkalnio viršūnė yra ta viršūnė mūsų paties pažinimo ir sąmoningumo. Mes jį tikrai puikiai įvaldėme, esame švietime, apie 10% tų visų pažinimo momentų. Išsitiriame instrumentų, nusistatome, parašome procentus, 80%, 30%, nusistatome čia gerai ar čia blogai, bet giluminės priežasties, ką reikėtų keisti, ką mes turėtumėm patobulinti ir kaip giliai tą padaryti, mes nesiaiškiname. Tai štai, instrumentai, tai ką jūs čia matote, pagal sritis yra padaryti, pagal įsivertinimo sritis, be abejo, stengiamės suderinti, kad derėtų su išorinio vertinimo tam tikrais instrumentais ir metodika savaime suprantama, todėl kad vis tiek pradžia turi turėti galą ir jeigu aš vykdau kažkokią tai veiklą, aš noriu, kad pagal tą veiklą mane ir vertintų kaip institucijos vadovą, kaip pedagogą ir taip toliau. Tai čia tuos dalykus labai stengiamės suderinti ir klausėm ir ekspertų patarimų ir taisėm ir koregavome ir atrodo, kad lyg ir dera, tačiau prie kiekvieno instrumento, prie kiekvieno aprašymo mes pateikiame rekomendacinio pobūdžio, na, tokius insight, taip sakant, išvalginius klausimus, kad jums būtų, na, daugiau drąsos atlikti tuos giluminės analizės. Pateikiame prie kiekvieno pavyzdį, nes mums atrodė, kad svarbu yra, kad jums ypač ateinantiems naujiems mokytojams į sistemą, kad nebereiktų vadovui, skyrių vadovams papildomai aiškinti, komentuoti, kad tiesiog būtų galima pasimti procedūriškai aprašą ir ramiai pasižiūrėti, kaip reikėtų atlikti tą vadinamą iliustraciją jūsų bendrinėje kalboje vartojimo, na, mes labiau vartinam kokybės požymio aprašymu. Na ir čia ties kiekvienu prasuku šiek tiek. Paaiškinama yra, kur galima rasti tuos instrumentus įkės online, kodėl pasirinkta tokia metodika, kaip reikėtų surašyti balus ir panašiai žodžio ir taip toliau, kokia galėtų būti aibė, kiek vertėtų apklausti, jei norime didinti validumą. Tai čia tiems, kas jau tikrai darys tuos įsivertinimus pagal kiekybinius instrumentus, bet aš labiau norėčiau, kad mūsų visų širdis, nes protas tikrai išlavintas, po truputį pereitų prie tų giluminių dalykų. Tai štai, tai irgi nėra Mozės iškalti 10 dievų įsakymų. Jūs galite laisvai keisti, jūs galite įsirašyti savo. Mes, kaip komanda, bendraudami kartu su jumis visais, kurie prie to prisidėjo, labai norėjome, kad turėtumėte tiesiog drąsos tą daryti ir kad jums kiltų minčių, kaip giliau galima. Kad jūs ieškotumėte Jungo pasąmonėje, Freudo pasąmonėje, kad jūs ieškotumėte tų dalykų, kur paprasta akimi taip tiesiog nepamatysi ir procentais nenustatysi, kad keltumėte klausimą, o kodėl, ar ne? Prie kiekvienos tos srities, rezultatai, taip toliau ir taip toliau, kad iškeltumėt klausimą, kodėl, kokios to priežastys, kas galėjo tai įtakoti, kaip būtų galima tą išspręsti. Toks raktinis mano pasakymas būtų taip, arba yra problema, arba yra sprendinys. Dviejų egzistuoti vienu metu negali. Tai mes švietime ir stengiame šitoj vietoj sukonstruoti papildomus kokybinius klausimus, kad jie padėtų jums rasti atsakymus. Kaip tą padaryti, vėlgi mes pateikiame pasiūlymus, žodžiu, kad galima fokus grupės, galime tiesiog atvirus pokalbius, galima interviu. Čia viskas priklauso nuo jūsų mokyklos, iki mokyklinės įstaigos, neformalios įstaigos, privataus sektoriaus, kas ten taip bebūtų, nuo jūsų kultūros ir loginės matricos, kaip jūs esate įpratę dirbti bendradarbiaudami, kaip jūs esate įpratę, tai taip ir darbuokitės, tik pasistengite integruoti, nes jau esame tikrai tame brandos kelyje,
kai galime drąsiai vienas kitam pasakyti, kad temperatūrą matuojam puikiai, bet būtų gerai dar sužinoti į priežastį, kodėl mes susirgome, jeigu kalbam apie tobulinimą ar ne, arba kodėl aš turėčiau vis dėlto dar šalia Rachmaninovo gerai įvaldyto kūrinio, dar ir Mozartą, kuris visiškai skirtingo stiliaus, įvaldyti, ar ne, kalbant apie grojimą. Tai va tokia būtų metafora ir pavyzdys. Tai prie kiekvieno šito instrumento aprašymo jūs rasite tuos vadinamus išvalginius klausimus, kuriuos jūs galite keisti pagal raktinius žodžius. Taip pat labai svarbus momentas yra, kad atnaujindami tuos instrumentus, tikrai rekonstravome nuo A iki Z, suderindami dar ir su raktiniais žodžiais, labai atidžiai ir suderindami su geros mokyklos koncepcija, ar ji patinka mums visiems, ar nepatinka, čia turbūt ne tas klausimas, bet tai yra dokumentas, kuris mums yra tikrai svarbus. Tai jūs irgi rasite vieną iš tų pavyzdžių, kaip tas derėjo, va, ir tiesiog pirmin atgal važinėjant per visą šitą dokumentą, rasite pagrindinius dokumentus, kuriais mes rėmėmės, rekomendacijas, priedus, kaip veiklos gerinimo planą vertėtų pasidaryti, nes mūsų galva pats įsivertinimas nėra pagrindas nieko neveikti, ar ne, mes įsivertiname tam, kad kažką galėtumėm patobulinti, todėl kad įsivertinimas yra imlus resursams. Reikia laiko, reikia personalo, reikia motivacijos ir tuo laiku galėtum padaryti kitus darbus. Tai kad nebūtų šiaip tiesiog darimas dėl darimo, skaičius dėl skaičiaus, mes turime ieškoti prasmės. Tai čia mes pateikiame pavyzdžių, kaip galima susidaryti veiklos tobulinimo planą. Galite drąsiai tuos numatytus įsivertintus rodiklius įsitraukti į strateginius planus. Aš visada linkiu, kad būtų vienas normalus planas organizacijoje, nes tie, kurie nedaro to plano, pasimeta tarp trijų planų ar keturių planų, geriau turėkime vieną, bet išsamų. Ir palinkėjimas labai didelis, kad jūs turėtumėte kuo mažiau tų įsivertinimų, bet jie turėtų būti gerokai gilesnė. Čia mes taip pat pateikėme rekomendacijas, kaip verta rinkti duomenis, kur galbūt galima būtų susirinkti tuos duomenis, į ką vertėtų atkreipti dėmesį tą darant, ar tiesiog platų įsivertinimą pasirenkant, ar giluminį. Papildomi kokybiniai klausimai tinka ir vienam, ir kitam, priklausomai nuo to, kaip jūs norite tai padaryti. Tiesiog reikia šiek tiek truputį galbūt atliekant kokybinę analizę pasisteminti, bet mes labai laisva forma, be didelių žodžių žongliravimų, paaiškiname, kaip tą galima padaryti, nebejoju, kad esate darę, tikrai mokytojų kolektyvų tarpe bus, kas yra baigę magistrantūros ir galbūt net parašę magistro darbus, būtent iš kokybinės analizės. Tai tikrai nėra labai sudėtinga, svarbu tik tai žinoti, tinkamai klausimą iškelti, kad pavyktų rasti tą giluminę priežastį. Na ir pabaigai šiek tiek pateikėme būtent, kaip mes mėginome paskaičiuoti, skaičiukus jūs čia matote mokyklos veiklos kokybės įsivertinimo modelio, sąveika su geros mokyklos koncepcija, kad tiesiog jums būtų matoma didesnė prasmė, jūs galite taip kiekvieną rodiklį išsinagrinėti ir išsianalizuoti. Aišku, tai yra nemažas darbas, bet jeigu turite tokią aistrą giliau pažinti tuos dokumentus ir jūs sąsajas tarpusavę ir įrodyti auditoriams arba mūsų tikslinėms grupėms tėvams, vaikams, tam pačiam pedagogų kolektyvui, tai galite tikrai laisvai tą pasidaryti, jei tik turite norą. Tai mes pateikėm tokį pavyzdį, kad būtų matomos tos sąsajos, dėl to, kad paskui, kai reikia rašyti ir strateginius planus, ir atsiskaitinėti auditoriams, tiem patiems merams, jeigu esate būtent savivaldos įsteigti, tai tuos dalykus, kad ir jie žinotų, ir visiems būtų aišku, nes komunikacija, vienas bendras prioritetas ir aiškumas yra iš tikrųjų pats svarbiausias šiųmetinėme švietimo procese, nes kai mes nežinome, kur mes einame ir kaip tą darome, nesam susitarę ir visiems nėra iki galo aišku, labai sunku yra na, tą didelį švietimo banginį į tą gerąją pusę ir pasukti. Tai dar čia pateikėme pavyzdžių pagal konkrečius skaičius, kas yra atnaujinta ir koks klausimino skaičius, koks numeris. Ką tai reiškia? Jūs galite imti dalį klausimyno,
jūs galite imti visą klausimyną, jūs, kaip aš sakau, galite susipjaustyti tą piragą per pusę, į ketverias dalis, į penkias, į dešimt, kiek tik norite, galite tik tai tris klausimus turėti arba tam tikrą bloką, tai mes čia jums pateikėme matricą, kaip yra suskaidyti tie klausimynai. Tie patys klausimai stengiamės, kad derėtų visoms tikslinėms grupėms, visiems jūsų socialiniams dalininkams, tai yra mokytojams, mokiniams, tėvams, drąsiai galite adaptuotis, kažką pasikeisti, jeigu tik tai yra noro pasipildyti ir aišku, kaip visada sakau, papildyti tais kokybiniais klausimais, kad rastumėt gilesnį atsakymą ir pavyktų, na, panaikinti priežastį, jeigu ji yra ribojanti, arba priešingai sustiprinti tą priežastį, kad būtų dar didesnis poveikis tam, ką jūs darote. Na, o tai čia jūs tiesiog matysite kiekvieno instrumento klausimėlį, jų skaičiuką, kas ką reiškia, iš kokių tai yra sričių paimta, kokie raktiniai žodžiai, žodžiu, jei reikės rašyti savianalizės, vidinius įsivertinimus, tai tą įrankį visą jūs ir turėsite. Ir taip kiekvienas instrumentas yra išanalizuotas ir jums pateiktas. Tai tiek turbūt būtų iš bendrojo ugdymo ir labai trumpai, kadangi visa stilistika yra labai panaši neformaliajam ugdymui, tai lygiai tas pats yra su neformaliuoju ugdymu, visa logika, loginė matrica išrašyta lygiai taip pat, pateikiama labai panašiai, tik tai adaptuojant jau būtent į vaikų ugdymą, kadangi jau netokį sustiprinta savaime suprantama, nes ten neturi galioti tokie formalūs reikalavimai. Mes daug diskutavome ir esu labai dėkinga visos komandos vardu tiems, kurie teikia savo pastabas, nes šiame sektoriuje, šioje srityje dirba labai daug ir iš verslo atstovų, ir individualią veiklą turinčių, ir verslo liudijimus, įvairiausių pasiūlų yra, bet nuo atsakomybės už kokybę, nuo noro keistis ir tobulėti, mes nesame atleisti. Jeigu atėjome į švietimą, mes turime dirbti gerai. Tai lygiai taip pat mes atnaujinome instrumentus, jie yra aišku paprastesni, kuklesni, dėl to, kad nėra tiek daug reikalavimų, bet tos pačios sritis principai siekiniai galioja. Ir čia aš kaip tik esu atidarius, kad būtų jums iš karto matoma, lygiai taip pat esam sugalvoję atvirus kokybinius klausimus, kurie papildytų jau tuos jūsų instrumentus. Aš žinau, kad neformalios paslaugos, neformalus ugdymas mažiau turi įdirbio įsivertinimo kontekstuose, tai labai tikimės visų mūsų vardų ir agentūros ir ministerijos ir visos mūsų komandos, kad tai bus jums naudinga, nes ta mada, kai reikia save įsivertinti, tikrai jau yra atėjusi ir pas jūs. Tai kad duok Dieve, kad tai būtų jums naudingas įrankis. Tai lygiai taip pat viską rasite su visais paaiškinimais, kur kas kokios sritis, kokie klausimų numeriai, galite vėlgi susikarpyti, pasinaudoti, apsiklausti, įsivertinti, pasipildyti kokybiniais klausimais ir pasidaryti normalią giluminę analizę, kad žinotumėte tvirtai priežastis, pasekmes ir galėtumėte judėti į priekį. Tai ačiū Jums labai, matau, kad mano laikas išseko, galbūt turėtumėt kažkokį tai klausimą, kurį gal dar spėčiau atsakyti, o jei ne, tai labai nuoširdžiai visiems linkiu nepalūžti COVID-o situacijoje ir visų svarbiausia, kas benutiktų, žinoti, kuo mes atėjome į švietimą. Mes atėjome į švietimą iš lėto po truputį kurti žmogų. Ir tie dividendai, koks tas žmogus bus, kokia jo gyvenimo kokybė dėl išsilavinimo, turinio ir kokybės bus, pasimatys ateinančioms kartoms. Tai vienas iš darnumo principų yra lygybė tarp kartų. Tai būkime tie, kurie sukursime tai kitai kartai išskirtinės kokybės sąlygas. Ačiū labai visiems. Dabar dar kartą noriu pakviesti mokyklų veiklos plėtros skyriaus vedėjos pavaduotoją Ingridą Šedickytę Lagunavičinę pateikti šios viešosios konsultacijos apibendrinimą. Taigi, kolegos, mėly mokyklų atstovai, na, darbo dienos pabaigoj įvairiais aspektais pateikiama informacija, girdėjom, tikrai jos buvo labai daug, bet kas yra akivaizdu mus kiekvieną darbe gyvenime, o taip pat ir mokyklos gyvenime supa duomenys, duomenų be galo daug, o duomenims prasme suteikia interpretavimo veiksmas. Tai mokyklos gyvenime faktai, įvykiai, tai yra tie duomenys, tampa informacija, kai jie
kategorizuojami, analizuojami, struktūruojami, apibendrinami, informacija kuria žinias, žinios tampa įžvalgomis, tam tikrais principais, modeliais, kurie gali padėti nusimatyti veiksmus, kaip gerinti mokinių mokymasi, kaip kurti mokyklai strategiją. Na, iš šios dienos pranešėjų turbūt visi aiškiai išgirdom nešamą žinutę, kad visuomet svarbu išlaikyti tą balansą tarp duomenų rinkimo ir galimybės juos panaudoti veiklai tobulinti. Šiuo metu nacionaliniu lygmeniu duomenų rinkimas, prie kurio buvo pripratusios bendrojo ugdymo mokyklos, yra labai stipriai pergalvojamas, permastomas ir pokalbių lange matėme klausimą dėl įsivertinimo ir pažangos anketos, tai tiesiog kviečiame sekti informaciją. Kaip minėjau, ši vieta yra labai stipriai pergalvojama, norima kuo daugiau savarankiškumo įsivertinimo procese suteikti pačiai mokyklai, nes įsivertinimo duomenys yra mokyklos nuosavybė. Tačiau įsivertinimo procesai mokyklose tikrai yra aktyvūs. Mes, kaip sakom, dirbdami šitam procese, kad jie suaktyvėja po mokytojo dienos, na, o gruodį baigiantis metams dar matome išaugančias didesnės kreives iš IKES online sistemos panaudojimo, bet visi turbūt puikiai suprantam, kad IKES online sistema tai nėra panacėja, kad galima naudotis ir kitomis sistemomis, jeigu tik jums patogiau ir atlikti apklausas, kurios paremtų jūsų įsivertinimo procesus. Svarbu derinti apklausų galimybes su kokybiniais metodais, tai yra pokalbiai, sutelktųjų arba fokus grupių diskusijomis, interviu. Ir nepamiršti, kad mokyklos veiklos įsivertinimas tai kaip veikianti mokyklos imuninė sistema, padedanti siekti geresnio mokinių mokymosi, geresnių jų pasiekimų ir pažangos. Na, o dualios sistemos grandis, išorinis vertinimas, tai kaip vizitas pas gydytoją. Priminsiu, kad IKES online sistemoje yra skelbiami atnaujinti instrumentai, bandomųjų instrumentų statusų, bendrojo ugdymo mokykloms atlikti platų įsivertinimą, pritaikyti pagal bendrojo ugdymo mokyklų temas įsivertinimo, tai yra parengti ir teminiai klausimynai. Tuo pačiu NVŠ mokykloms, teikėjams, formalų išvietimą papildančio ugdymo mokykloms parengti klausimynai pagal jų kokybės užtikrinimo metodiką, taip pat pritaikyti tam tikroms temoms pagal šią metodiką. Iki mokyklinio, prieš mokyklinio ugdymo programas įgyvendinančioms mokykloms taip pat yra parengti instrumentai. Artimiausių metų jie bus dar projekto rėmuose atnaujinami IKES online sistemoje, sukelti dar naujesni bandomųjų klausimynų variantai. Na ir į instrumentus reikėtų žiūrėti kompleksiškai kartu su skelbiamomis jūsų mokykloms parengtomis įsivertinimo metodikomis, instrumentų taikymo rekomendacijomis. Tai visa šita informacija yra skelbiama IKES online sistemos bibliotekoje. Turintys paskyras jau galite ją naudotis, neturintys paskyrų kviečiami prisijungti, pildant registravimosi formą IKES online sistemoje. Visuomet patars, panaviguos, nukreips, parodys mokyklų veiklos plėtros skyriaus darbuotojai,
kur ką galima rasti. Taip pat kviečiame kreiptis į projekto metu parengtą gausų įsivertinimo konsultantų būrį. Nuorodą galime su jumis pasidalinti pokalbių lauke. Tikrai atrasite žmonių, kurie turi tą tokį didesnį įdirbį mokyklų veiklos kokybės įsivertinimo srityje. Dalinuosi nuorodą. Atrasite konsultantų iš savo regionų. Ir tuo pačiu baigdama šią dieną, šį susitikimą, kviečiu jūs dalyvauti gruodžio 9 dieną, 15 valandą, mokyklų veiklos plėtros skyriaus planuojamoje, jau paskutinėje šiais metais viešojoje konsultacijoje, labai įdomi tema – mokinio individualios pažangos ir mokyklos pažangos sampratos paieškos. Taigi linkiu visiems gero vakaro, ačiū už jūsų buvimą kartu, už domėjimąsi kokybės dalykais, įsivertinimo dalykais, gražaus vakaro.